Mauzeri, turiu puikią žinią. Tiesos ieškotojų gretos auga. Kas nors nupirko naujų kreidelių piešti ant grindinio prie prezidentūros. Rimčiau, teisybės ieškoti ėmėsi Gediminas Jaunius. A ką jis įrodys, kad žinomų žmonių negalima kišti policijos varanoką? Arba jei jau kiša, tai varanokė turi stovėti kaip minimum modinis fotelis, būti padėta cigaro dėžė ir veikti Wi-Fi ryšys. Už tai, kad jūs mane uždarėte į nešvarę mašiną, aš jūs įstumsiu į teisingumo mašiną, o ta mašina galinga dar netokiu sutraiško. Vat pamatysi to NKO užsakymą. Klausykit, kalbat lygiai taip kaip aną naktį. Gal norit papūstą? Į alkotesterį? Ne, turiu omeny kitą vietą. Stot, teismas eina. A, teismo staliai tik teisėjas sprendžia, kas sėdės. Sest. O kėdė bent jau švarinė taip kaip jūsų mašinai. Pradedame bylą Gedas Jaunimas prieš policiją. Gediminas Jaunius, gerbiamas teisėjau. Kaip jums patogiau? Tai jūs užpuolėt policiją? Nieko aš neužpuoliau. Tai policija užpuolė jūs? Ne, mes atvykome į iškvietimą, kur baliaus būdu buvo pažeidinėjimas karantinas. Gediminas Jaunius pažeidinėjo karantiną? Ne. Jo kaimynai pažeidinėjo. O Gediminas Jaunius iškvietė policiją? Tai jam reikia medalį duoti už tokį atsakingumą. Nieko aš nekviečiau. Tai policija atvažiavo ir supainiojo butus, pasibeldėte ne į tas duris. Pasitaiko. Žmogiška klaida. Atsiprašykite Gedimino Jauniaus ir byla baigta. Nieko mes nesumaišėm. Surašinėjom protokolus karantino pažeidėjams, kai prie mūsų priejo pilietis Jaunius ir trukdė vykdyti policijos teisėtus veiksmus. Atsiprašau, nieko aš netrukdžiau, aš tik tai pasakiau, kad policija čia bereikalo kišasi. Ir jokio kriminalo čia nėra. O kuriame teisme jūs esate teisėjas? Aš ne teisėjas, aš tave prodiuseris. Tai reiškia, jūs neturėjote kompetencijos nurodinėti policijai, kad jokios nusikaltimo sudėties kaimynų baliuje nėra. Kaip ir sakiau, trukdė policijai dirbti. Netrukdžiau. Aš tik tai pasakiau, kad policija eitų iš čia ir net nepasakiau tiksliai, kur jiems eiti. Jei teisingai supratau, jūs gelbėjot kaimynus? Taip. Nuo teisėtų policijos veiksmų? Taip. Ne, tai yra, tie veiksmai buvo neteisėti. Tai vakarėlio pas kaimynus nebuvo? Buvo. Nu gerai, buvo, bet niekam netrukdė. Pažeidė karantino taisyklės. Bet niekam netrukdė. Tada aš nesuprantu, kuo jūs kaltinat policiją. Aš kaltinu policiją, kad jie nepademonstravo žmogiškumo. Kodėl jūs nepademonstravote žmogiškumo? Žmogiškumas mums nebuvo išduotas su spec priemonėmis. Mes gavome pipirinių dujų balionėlį, gavome žibintuvėlį, gavome lasdą spec priemonėj naudoti, gavome antrankius. O žmogiškumo policijos departamente neišduoda. O tada policija panaudojo perteklinį reikalavimą. Kokį? Pasiūlė papūsti į alkotesterį. Tai pasiūlė ir pareikalavo? Paraginom. Tai kur čia problema? Dabar visi kaip tik kalba, kad reikia kuo daugiau testuotis. Bet pilietis Jaunius atsisakė tikrintis blaivumą. Ir tada prieš mane buvo panaudotos brutalios perteklinės priemonės. Kokios? Man buvo pasakyta, malonėkite eiti su mumis, prašome sėstis į mūsų automobilį, atsiprašome, teks luktelėti pusvalandį. Įsivaizduojat? Būtent tokiais žodžiais. Tiksli citata. Pasibaisėtinas brutalumas. Jūs tikrai sakėte, malonėkite? Taip. Kitą kartą pasirinkite kitą žodį. Davai čia greitai! O ką pasakė ponas Jaunius? Nieko nepasakė, tik malonėjo eiti į automobilį, jį lipo ir ten palaukė. Bet ne pusvalandį, o 36 minutės. Suprantate, teismas neturi įtakos laiko tėkmei. Bet tas 6 minutės mes galėsime išskaičiuoti iš to laiko, jeigu bus nuspręsta, jūs įkalinti. Įkalinti? Įkalinti. O ką? Teismuose visokiausių keistenybių nutinka. Pats mačiau. Beje, o ar jūs buvot blaivas? Buvau sulaikytas. Čia esmė. Ir turėjau sėdėti nešvariame policijos automobilyje. Per pandemiją nešvariame automobilyje. Kaip baisu. O tai reiškia vakarėlis pas kaimynus. Per pandemiją. Tai jau nebaisu. Tylos teismo salėje. Prašau. Prašau.
Išklausęs abiejų pusių, teismas priima sprendimą, kad policijos automobilis turi būti išvalytas cheminiu būdu. Teisingai! Už valymą turės sumokėti Gediminas Jaunius. Ką? Aš juk sakiau, kad teismuose nutinka keiščiausių dalykų. Toliau. Policija. Mes? Taip. Teismas nurodo, kad policija visur ir visada privalo demonstruoti žmogiškumą. Taip pat teismas įpareigoja policiją prenumeruoti žurnalą Žmonės, labai dažnai jį vartyti ir įdėmiai įsidėmėti nuotraukose esančių žmonių veidus. Byla baigta. Stot, teismas eina. Valysit? Skaitysit. Oh.